Svajokite atsakingai. Vienuoliktos dienos rytas, kol kas šalčiausias, nežinau kiek čia, +1, +2, arti 0. Čia tokioj dauboje esam, tiksliau plyšyje kažkokiam kalno, netoli upelis. Niekad taip šalta nebuvo, vakar buvom ant kalno aukščiau ir buvo trūkių 13 laipsnių šilčiau. Tai nieks čia nepaaiškint, kas čia gavosi. Kuičiamės iš karto, leidžiamės į miestą už 10 km ir ten jau su trumpom rankovėm būsim. Graži viečikė, vėl baubė turbūt elnį, nes vakar vieną elnę matėm prie šaltinio. Susikrovėm, viską apsirengiam, važiuosim žemyn. Saulytė lenda. Truputį pasileidom, jau oras jau +20. Nu kažkur, bet vaizdai geri. Čia daugiau negu geri. Ir į tą miestelį leidžiamės. Cortina. Ta. Atvažiavom į Cortinos Laisvės alėją. Ieškosim, kur nusipirkt maisto. Prisipirkom visokių gourmet dalykų. Pilnos tašės. Važiuojam dabar į parkelį. Padžiovint palapinių ir pusrytainį pasidaryt. Atvažiavom į parkelį. Darom čigonų taborą, išsikraunam maistą, darysim pusryčius čia, džiaunam palapines ir bus gourmet vėl bandelės, alyvuogės, Filadelfija, sūris, kumpis, vynuogės, arbačikė, visko turim, bus labai geri pusryčiai. Pradedam kilti iš miestelio. Keltuvą į kalną kelią. Jau pasiekėm tokią pusinę viršūnėlę. Vykom į miestelį. Čia jau vėsiau negu kitoj pusėj. Eisim ieškot vietos prie ežero. Trečyme toli. Ten rytoj varysim prie to kalno ir kažkur ropštinėsim.
Jo, net nėra stiprintuvo. Ir numeris, žiūrėk, ant priklijuotas tiesiog. Tos mašinos stiprybė yra ne stiprintuvė, o čia. Labai gerą vietą prie ežero radom. Štoja vėja, saulė šviečia. Išsitraukėm dar kėdutes. Prisipirkom visokių skanėstų. Svogūnėliai, agurkėliai, Filadelfija, kumpis, sūris, vynas, arbata, duona, čipsai. Nu ir aišku vaizdai Italijos, karvutės. Pavalgėm, nuvažiuosim dar iki parduotuvės, paimsiu magnetuką ir kilsime arčiau link to kalno. Bus ežerų, tai ten kažkur ir šiandien stovyklausim. Stovyklavimo vieta, netoli, kaip tas kalnas, Trečiame. Tiesiog nusukom nuo treilo ir radom lygesnę vietą. Esam privalgę, tai maisto dar negaminsim. Laukia kiti skanėstai. Graži vieta šiaip, Samanoda. Vėl elniai baubia trečią vakarą iš eilės.